Okei. Okay. Man atrodo viskas gerai, ne? Jo. Labas, labas, jūs jau kažkaip mane čia siaurai rodo. Oi, greičiau man ten susitvarkyti internetą. Nes aš kažkaip čia dabar mažas toks. Labas, draugai. Naujų patirčių. Gauna Evgenijus. Bet, kaip sakant, ar tame esmė. Taigi, labas vakaras, Sigitai, Mindaugai, labas, labas visiems. Smagu jūs matyti, aš čia įsijungsiu garsą. Matau jūsų komentarus, viskas ok, kamera čia, bet žiūriu čia. Bet viskas manau, gerai. Ir toj tikiuosi, bus viskas kaip visada kokybiškai. Vakar buvo linksmas vakaras. Labas mergaitės, labas merginos, labas moteris, Kristina, Virginija, visos, smagu, kad jūs čia. Smagu, kad mes visi čia kartu, džiaugiuosi dėl to. Žinot, labai turbūt iš dalies ne visada patvirtinimas mūsų poelgių sąlygoja, kad tai būtinai yra geri poelgiai. Žinot, yra daug labai žmonių, kurie daro blogus dalykus ir randa, kas prisijungs prie jų irgi daryti. Irgi blogus. Nebūtinai, kad tai yra geri dalykai, arba nešantis naudą, bet vis tik tai smagu, kai, sakykime, esi ne vienas, kai tiki to, ko darai, eini to keliu ir matai, kad iš tikrųjų kiti žmonės irgi prisijungia, irgi daro ir jiems pavyksta. Ir smagu, kad jūs esate čia. Taigi, šiandien pas mus tema laida jaunimui. Jaunimui ne pagal amžių, jaunimui pagal sielą, tų, kurio siela nemiega, tų, kurie siela alkana, jinai nori pokyčiai, nori aukti, nori žinių, jinai trokšta visko daug. Ir čia laida visiems tiems. Bet pavadinta jaunimui, tam, kad ačiū už pliusiukus, reiškia viskas gerai, taip junkitės. Ir šiandien tokio, manau, kad pratęsime dovanas šiandien, vėl dvi dovanas padovanosim. Jūs jau dabar turi būti jau žinoti, kaip tai vyksta. Nežinau, kaip aš kokiu būdu spręsiu, bet bus panašiai, kad mes irgi išrinksime, visų negalėsim peržiūrėti, bet jūsų aktyvumas, jūsų pasidalinimas, tiek, kiek yra manęs pas jūsų Facebook'o puslapyje, ant kiek jūs aktyvus, ant kiek jūs dalinatės mano YouTube'u, Virginijus padės man atrinkti, tada, kad aš pasakysiu, ir kažkokiu būdu, tokiu vat, atsitiktiniu, bet netyčia, o matydami būtent tą, ką jūs duodat, kaip jūs dalinatės, dėl to smagu tą daryti, smagu, kad tai sugalvojam, jėga, taigi, linkėjimai, o, iš Tenerifės, super, gerų atostogų, Ilma, ne, man atrodo taip, jo, super, jėga, važiuojam. Aš rimtus dalykus, kai visada pasakau, kas įtakoja jūsų gyvenimą, jūsų ateitį. Pirmadienis, antradienis, tai yra laidos apie pinigus, apie verslą, apie verslumą, apie naują pradžią. Ketvirtadienis santykiai, penktadienis savijauda, asmenybės mastas. Ir šiandien kaip įsidirbti pinigų į tai, kiek nori. Noriu šiek tiek galbūt įvesti jūsų tą šiuolaikišką, tą ateities viziją, kur mes einam. Jau daug kas iš jų turbūt numato, kad tai bus, kažkas dar nepaleidžia, tai tarakonai nepaleidžia, tas senos nuostatos, tas seni įsitikinimai, bet dėja viskas tai liausias. Liausias garantuotas atlyginimas, kaip pasibaigs tos pačius, aš manau, net gal socialinės garantijos, tokios kaip sodra, tokios kaip pensija, manau, kad tai taip atsitiks. Ir tai, aišku, liūdna ir gazina galbūt tą jauną kartą, kuri pripratus taip mąstyti. Nu, tai yra jaunesni žmonės. Tai gal nevyks po 5, ne po 10 metų, bet tai bus. Ką tai reiškia? Kad mes turim rūpintis savimi patys. Tai yra patys investuoti, patys turėti pajamų šaltinius po to, kai mes vis mažiau turėsim jėgų, bus vis senesnis amžius, ar kaip čia pasakyti. Ir to nereikia bijoti, to reikia siekti. Bet dabartiniai jūsų sprendimai, dabartinis jūsų suvokimas, mokėjimas uždirbti pinigus, sukursiu jums nuostabią ateitį, arba ne. Todėl čia reikia ties tom labai stipriai galvoti, labai analizuoti daug, tikėtis viltis čia nepadės. Kai aš kalbu apie pinigus, ir bet kas kalba apie pinigus, čia nėra pasisekė, nepasisekė, čia nėra aš tikiu, kad man pavyks. Labai dažnai žmonės šneka, sako, aš tikiu, kad man pavyks, bet tu man ar gali
adekvačiai įrodyti arba pateikti skaičius, kurio tau pavyks. Žmonės pasirenka vis tikėti, viltis. Bet tai yra labai pavojinga. Tai yra, kad pasiekimas bus realios. O viltis jinai gali būti nereali, svajonė gali būti nereali. Kai jūs svajojate, jūs nenukenčiat. Kai jūs vilėtės, jūs nenukenčiat. Bet kai jūs pradėjate daryti, kada tikitės, vilėtės, pasitikit, netikrinat, jūs nukentysit realiai. Bankrutuosite, neteksite pinigų, pajamų, bus didžiulis stresas. Išgyvensit, bet bus labai sunku. Todėl tai labai svarbus dalykas, kurį reikia išmokti. Palikite viltį, tikėjimą, laimę, harmoniją, tai yra santykiuose, šeimoje, kitose gyvenimo sferose. Bet verslas, uždarbis, tas, kas iš tikrųjų realiai, materialiai įtakoja jūsų gyvenimo kokybę, atleidžia jums geresnį gyvenimo kokybę, padeda tą nueiti, tą turėti, gauti, pasiekti, taip pat investuoti. Galima investuoti ne tik tai kokybišką maistą, kokybišką poilsį, kokybišką, nežinau, saugią gyvenamą vietą, į gerą kokybišką poilsį, tai yra išvyką į tą šalį, kur jūs svajojate, toliau įgyti tas kokybiškas žinias, aukštesnį lygą, jo, ir taip toliau. Tai todėl reikia tam pinigų. Neįmanoma gauti Mercedesą, Bentley ar ten Ferrari pigiai. Kaip ir nėra žinių, kurie lygio Ferrario nemokamai. Nu, tai yra logiška, visur balansas. Tai ne dėl to, kad Ferrario gamintojai gaili mus pagaminti Ferrari po 5000 eurų. Tiesiog tai neįmanoma padaryti. Dėl ir finansinių, ir kitų priežasčių. Todėl reikia tai aiškiai suvokti. Todėl tas lipimas į viršų, jeigu jūs tai veža, jeigu jūs tai norite, jeigu jūs turite svajonių, jeigu jūs turite tikslų, jeigu jūs visą laiką negana, tai yra kelias. Todėl kuo anksčiau suvoksite, kad jūsų ateitis priklauso tik nuo jūsų, o ne nuo valstybės malonės, nuo kažkokio tai dar sumokėto mokesčio, kuris tikitės ir vilitės, kad jumis pasirūpins, galite tekti skaudžiai nusivilti. Gerai, okei, galbūt mes daugsime, kai ten, nežinau, ale Šveicarijos lygio, ar ten kokios nuo Didžiosios Britanijos, galbūt, taip, čia taps ir bus viskas fainai. Bet jeigu ne, Didžioji Britanija, Šveicarija yra taip pat bomželių, taip pat yra tų žmonių, kurie taip gyvena. Todėl aš vis daugiau ir kitais metais vis daugiau kalbėsiu apie tai, kaip jums užsidirbti, kiek jūs norite. Ir čia mes atsidūrėm iš karto tokiai įdomiai pozicijoje. Ne, kaip? Užsidirbti, kiek noriu. Taip, kiek norite. Ne iš kart, ne šiandien, bet kiek norite. Ir galite rašytis, ir galite užduoti klausimus, bet manau, kad užsirašykite, kas tai yra ir kas yra uždarbis, kiek norite. Pirmas dalykas, jūsų veikla, jūsų verslas, jūsų kažkokia tai idėja neturi turėti ribų. Jis turi būti maksimaliai, turėti galimybę maksimaliai būti išplėtota. Tai yra, turėti galimybę tokia į didžiulę plėtrą. Tai yra, išversti kitas kalbas, eiti kitas rinkas. Gerai, galbūt ne faktas, kad tai pavyks, bet faktas toks, kad Lietuva, lietuvių kalba ir šita šalis turi tam tikras lubas. Ir galimas kad dalykas toks, kad jūsų produktas, jūsų paslauga, jinai turi tokius kaip apribojimus, kaip lubas. Ir čia reikia labai gilios analizės, gero profesionalo, gero verslininko, gero patarėjo, mentoriaus, kuris parodys jums, kaip tai galima išplėsti, ar tai manoma padaryti, ar tai manoma pasiekti. Taip, daug žmonių bijo tą išgirsti, bijo nusivilti, bijo išgirsti, kad, pavyzdžiui, jo idėja nebus įgyvendinama, ką jam daryti, jam reikia sugalvoti kitą, naują, bet geriau sužinoti, bus skaudu, bus nemalonu, bet geriau sužinoti ir nenukentėti. Nu, visi sutiksit, ne, kad tai yra logiška. Todėl, neturi turėti lubų. Antras punktas, čia daugiau aišku verslui skirta, bet čia nesvarbu kokia tai specifika, ar tai paslaugų sfera, ar tai produktas, tai gali pasikartoti. Tai yra, tai gali plėstis, bet besikartojančiai. Tai yra kaip franšizė. Žinot, kas yra franšizė? Tai yra tam tikras verslo modelis, tarkim franšizė, kofeinas. O Lietuvoje yra kofeinas, kaip Starbucks'as, kaip kofeinyro, kaip McDonald's, ne, tai vat ten Burger King'as, tai yra kofein, tai yra franšizė. Ten yra įvairūs būdai, kaip dirbti, aš tą pasakoju verslas ABC kurse, skirtumai, kokie franšizų modeliai, taip toliau, tai viskas pakankamai nesudėtinga, jeigu teisingai suformuluoti, bet
turi jūsų veikla, versas galimybė, va taip, kad jūs galėtumėt, tokį žinot, kaip tas pats kioskas kebabų, kaip aš sakau, ir tų kebabų kioskų jūs galite pastatyti daug. Bet čia matot, ar kioskų kebabai, nu, nepykit, kas turi tokius kioskus, ar turi jie lubas, faktas turi. Todėl, kad, nu, nepirk žmonės milijoną kebabų metus. Tiesiog tai yra neįmanoma Lietuvos rinkoje. Va štai kaip matuojama, ar tai įmanoma. Jūsų tikėjimas, kad man pavyks, jeigu jūs taip galvojate, arba ten ne, aš jeigu aš labai noriu, aš visko pasiekiu, tai niekaip nesusiję su realiu pasauliu. Tai niekaip pasaulį tą realų neįtakoja. Kad aš tikiu, kad aš svajoju ir taip toliau. Jis netakoja. Todėl verslo modelis, paslauga, jinai turi būti besikartojantį. Tai yra, jūs galite paimti, padaryti verslo modelį, sakykime, op, Londone, at, New York'e, kažkur. Jis turi veikti pats iš savęs. Jis neturi būti priklausomas prie kažko pririštas. Jis turi būti nepriklausomas kaip atskiras toks individumas, kaip atskiras mechanizmas. Kaip aš ir kalbėjau, kad verslo tokia technika, ne, tokia, toks verslo modelis tai tam tikras. Tai todėl jūs galite tai kartoti. Tai antras punktas. Trečias punktas, koksai, kad jūs vėlgi uždirbtumėt, kiek norit, tai neturi būti statinis versas, statiškas. Tai yra kas statiškas? Nu, tarkim, sudėtinga turbūt ras, kad tai negalėtų evoliucionuoti. Bet vienokia evoliucija būna sudėtingesnė, kita galbūt netokia. Todėl jūsų verslas arba tas produktas paslauga, jis turi evoliucionuoti ir jūs turite aiškiai suvokti, kaip jinai progresuos, auks. Suprant, kaip irgi vėlgi kaip gyvas, žinot, kad medis vat, auga. Tai vat, ar jūsų ta paslauga ar verslas, ar jis gali evoliucionuoti? Ar jis gali tobulėti, keistis, prisitaikyti prie aplinkybių, laikmečio, oro sąlygų ir taip toliau. Ar gali? Tai trečias punktas. Aš kalbu, aišku, idealų verslą, kuriame viskas yra. Taip, galima pritaikyti be abejo ir maistą pagal regioną, ten, ne, pagal ten klimatą, čia viską galima, bet tai reikia mokėti, reikia žinoti. Tai taip pat liečia jūs, kas dirba samdomo darbą, visur tai galima irgi taip pat. Bet aš dabar kalbu apie tą, vat, užsidirbt kiek norit. Todėl, vėlgi, ne, suprantat. Ir, palaukit, pažiūrim, kur jūsų laikai, kur jūsų pasidalinimai, šiandien bus dovanų. Jo, tai tu pasakyk. Taip, taip. Kad dabar veikti. Taip, taip, jūs dabar dalinkitės, draugai, žinokit. 124 prisijungė, matau tik 26 laikus, pasidalinimų, nežinau, nematau. Dalinkitės, bus šiandien dovanų, taip pat dvi. Naujai prisijungusim pasidalinimai. Taip, nu, tai be abejo, tiem pačiam nedavanosim, faktas. Ne. Ai, taip, teisingai, logiškai. O, gerai, puiku. Matau jūsų laikus. Ir piktukus, super. Jėga. Svarbu, jūs aktyvus, darot. Taigi, tie, kas nežino, kas čia vyksta. Visi, kas pasidalina, kas palaikina, dalyvauja atrakcijoje, laimėti du prizus vertės 100 eurų. Tai yra po 100 eurų, tai yra mokymai, rinkinys mokymų apie finansus, pinigus ir visą tai, kas susijęs su jais. Todėl naudokitės, būkite aktyvus, pasidalinkite, palaikinkit, nes tik tai tas, kas pasidalino, tas, kas paspaudė like, dalyvaus žaidime, nu nepasakyčiau, kad žaidime, bet tarkim. Atrankoje, taip. Labai gerai, ačiū Virginijau. Pataikote atranką, nes tie žaidimai visi čiagi nesėkmė. Pažiūrėkite, kaip aš mastau. Aš galėčiau padaryti šiaip savo išrinkti pirštų, tai pabanksnuoti kažką, bet aš žinau, kad tai negalima daryti. Nes viskas turi būti nusipelnyta, visur turi būti balansas. Todėl, kas daugiau iš jūsų pasidalins mano video, kas daugiau iš jūsų bus aktyvus, pas ką ant sienos Facebook'o profilė rasime daugiausiai pasidalinimų mano video, nu vis tik tai dovaną duodu aš, tas ir gaus tą 100 eurų vertės dovaną. Jau viskas sąžininga, jūs stengiatės, jūs gavot. Žinau, kad galbūt visiems neišėjus nepavyks, bet palaukit, nu bus to laiko. Bet jūsų pastanga turi būti, kaip čia, kompensuota, ne, turi būti vertinta. Vat aš taip vertinu. Gerai. Taip, ok. Pažiūrėsiu, gal yra. Gerai, klausimų yra. Vienas klausimas yra. Kristina klausia, o ką daryti, jeigu nori daugiau, bet
bet patinka saugumo jausmas, gaunant mėnesinį fiksuotą atlyginimą. Kristina, čia vėlgi toksai, aš to mokinu iš mokykloje mūsų prigimtį, moteriška, vyriška. Moteris siekia ir turi siekti stabilumo tokio, ne, pastavumo, vat kodėl, sakoma, garantas, ne. Jeigu vyras sakytų, man reikia garanto, kažkaip atrodo keista, jeigu normalus vyras tikras, ne, ar kuris nenori rizikuoti, eiti, daryti kažką tokio, kad, nu, kas gali atnešti didelę sėkmę, didelę naudą, ne, ir kad jis galėtų progresuoti kaip asmenybė, kaip vyras. Moteris, nors, aišku, šiais laikais moteris gali daryti tą patį, tai yra fainai, smagu, jinai mažiau priklausomų nuo vyro, nereikia sėdėti troboj, prižiūrėti vaikus, o vyras ten kažkur tai mušyje. Tai yra smagu, tai yra faina mūsų civilizacijoje, yra pliusų, bet be abejo, aišku, yra ir kur moteris, nu, šiek tiek per daug nueina tą vyrišką pusę. Todėl, Kristina, reikia pirmiausiai suprasti moterišką savo prigimtį. Kad moteriai būdinga siekti stabilumo, saugumo, nes kaip kitaip, rūpintis vaikais, namais ir taip toliau. Negi jai įti mušyje. Negi sakyti, mano moteris tokia rizikinga, nuėjo, neaišku, ir grįž namo, nes jinai ten ką nors sugalvoja, nu kažkaip taip, o tai kas pasirūpins tada vaikai, šeima. Turbūt tai normalu. Ir nuo to atsispirt galima, kas yra jums rizika. Čia jau yra pagal asmenybės mastą. Jau, nes yra moterių, kurios didžiulės verslininkės, kurios uždirbo milijardus, ir tarkim, ta pati rašytoja, kuri parašė Harry Potter ir jinai milijardierė. Vėlgi, matot, reiškas, jinai galbūt, sakykime, ne, nu, sakykime, ten saugiai rašo savo knygas, bet pardavinėja visam pasaulį, į visas kalbas išverstos. Todėl, matot, kai galimas variantas, tai yra puikus pavyzdys, ačiū moteriai tai, kaip jinai Rowling, ne, jinai turi verslą, kuri gali daryti vieną, nu, be abejo, ten, aišku, yra redaktoriai, yra knygynai ir taip toliau, bet vis tik tai jinai viena daro. Kaip specialistė, kaip moteris saugiai sėdi namuose su vaikais, man atrodo, pas ją trys vaikai, vyras, jinai sėdi, rašo ir uždirba milijardą. Kristina, yra apie ką pamąstyti. Ir bus saugu, ir bus ramu. Taip, čia jau tas atlyginimas mėnesinis, jūs negalite uždirbti, kiek norit. Nebent, vėlgi, jūs einat dirbti į didžiulę, globalią korporaciją, kuri uždirba milijardus, jūs tampate geriausią specialistę ir galit gauti ir milijoną atlyginimą į kortelę, kaip sakant, į mėnesį. Tai yra Google, tai yra Facebook'e, yra daug kompanijų, kuriuose žmonės, generaliniai direktoriai, nu aš čia taip sakau, maksimaliai, ne, kur uždirba didžiulius pinigus. Taip pat žinom visą realią istoriją, kai Google sekretorė, administratorė, kuriuose dėdavo, priminėdavo žmonės, bet jinai savo atlyginimą investavo į Google kompanijos akcijas. Ir po to, kai dividendai yra išmokami, jinai gaudavo 10 milijonų dolerių ir nusipirko savo asmeninę nuosavą salą. Taigi, viskas jūsų rankose, jeigu jūs mąstysite taip, kaip aš jūs mokinu. Ašgi pasakau tai, kaip reikia. O jūs pritaikyti, priderinkit prie to, ką jūs darot, kur jūs esat, kas jums patinka, kokia jūsų veikla, kokie jūsų talentai arba nu, kokie jūsų sugebėjimai. Priderinkit prie to ir darykit. Ir jums pavyks. Duokit dar savo laiko, būtinai. Taip, ok. Gerai, tada gal aš būtų papasakosiu, kol kas tu atnaujinsiu dar. Papasakosiu, ką aš darau kitais metais, ką noriu padaryti ir kodėl jie taip yra. O, va. Kristina rašo, norėt ir pas Evgenijų, ne? O, gerai, va, Simonas ką padarė. Pasidalino pas kažką, patagino žmogų. O, Simonas, patikrink Simoną, matai? Vaičiakauskas. Jisai užtagino Livietą ir parašė share and like ir laimėk dovaną. O, vat tokiam žmogui reikia duoti. Jis supranta, kai veikia. Pasidalink, padėk kitam dar. Dar padėkit tam tarkitko, pas mus mano rekordą, 270 prisijungusiu. Tai irgi smagu, jėga. Visi kas, o Linas parašė 250, jau 280. Draugai, kas dabar tik atėjo, jūs galite laimėti vertingą dovaną, tai yra mokymų apie finansus, pinigus, rinkinį, kurio vertė yra 100 eurų. Kaip laimėti? Pasidalinti, paspausti like, parodyti savo aktyvumą, parodyti, kad jūs tikrai pritarėt man, kad jūs tikrai norite sėkmės, norite užsidirbti pinigų, norite valdyti savo finansus, norite išmokti kažką tokio, kas padės jums daugiau užsidirbti ir jūs galite laimėti tai.
Visi, kas keiksis ar ten kažką, bus išblokuoti, niekad daugiau nepamatys tai, ką aš kalbu. Tu labai gerai pagalvokite prieš tai darant. Taigi, okei. Tai gal šitam, koks čia vardas plauk, Simonui. Simonui, taip, iš kart duodam. Iš kart, ne? Taip, iš kart duodam. Simonai, Vaičekauskai, už tą idėją, už puikią idėją, parašykite man į privatą, kad jūs tas esat laimingas, kuris laimėjo 100 eurų vertės. Super. Paspausiu laiką jums. Labai gerai. Gerą idėją davė, tad aš mėgstu, kada viskas natūraliai. Turite būti tokie irgi natūralūs, spręsti čia ir dabar. Taigi. Prasidedai. Jo, tai troliai visada. Okei. Labai viskas nesudėtinga. Labai nesudėtinga, draugai, viskas jūsų rankose. Gerai, važiuom toliau. Ką aš noriu padaryti kitais metais? Aš susiduriu su tokia situacija. Mano patirtis, aš nežinau, užduokit man klausimą, kurioj verslo sferą aš nežinau kažko, nes man teko labai daug kurti, daryti ir aš iki šiol darau. Vien šiais metais, nuo vasaros pabaigos, mes jau padėjome kurti be abejo mano mokiniam 10 verslų. 10 verslų tai yra, aš sukūriau jiems, tuoj paspausiu, sukūriau jiems absoliutų verslo modelį, kuris jiems uždirbs pinigus, generuos klientų srautą ir visą tai, ko reikia, kad užsidirbti. Be abejo, dirbti reikės jiems. Tai aš nepardavėm jiems kažkokią tai kioską, ar tai ten parduotuvę, kuris sėdės už prekystalio ir klientai vaikščias. Ne. Bet visi tie verslai gali plėstis, jie yra nauji. Plius, kas svarbiausia, tai o, nebuvo Lietuvoje, tai ne copy past, tai ne kažkas tokio, kad mes čia atkartuojam ir taip toliau. Tai yra visiškai visas verslo modelis, kurie pasiema ir naudoja. Ir aš supratau, kad to reikia žmonėms, to reikia jums. Jūsgi norite laisvės, jūsgi norite užsidirbti tiek, kiek norite. Jūs norite turėti savo rankose tą valdžią, jūsų gyvenimo, jūsų likimo, turėti tas galimybės daryti, ką norite. Visi. Bet tai, kas vyksta rinkoje, fragmentai, kaip pardavinti per Facebooką, kaip čia pardavimus, taip toliau, kaip motivuoti, kaip sutaupyti, kaip ten kažką nedaryti, bet gauti, viskas kažkaip padrikai. Viskas padrikai. Ir todėl, kiek mes šiandien užblokosim, ne, žmonių? Jėga. Tai todėl supratau, kad neišėjus man, aš taip skirtu, kad to niekada nedariau, tu vienadienių mokymų nevedžiu apie pinigus apie verslą niekada, nes aš nemačiau, kad niekada prasmės tame, net mano versas abc.lt, nuėkit, versas abc.lt, nuėkit, ten yra 4 mėnesių mokymai, aš skaitau, kad čia yra, jau toks minimumas, kada galima pakeisti, va čia, sitikinimus, tas visas programas, viską pakeisti, tas gerasias, kas yra versas, kas yra verslininkas, kaip uždirbti pinigai. Suprantat? Todėl, tai ką aš padariau ir ką aš noriu padaryti 18 metais, tai yra 100 laimingųjų, tik tai 100, nes tik 10 žmonių į mėnesį galima sugebėti, nežinau kaip sakyti, sukurti jiems, išanalizuoti jų poreikį, išanalizuoti jų idėją, išmokinti juos 100 žmonių, kurie sukurs savo verslus, realius verslus ir manau, kad turbūt kokie 50% tokių idėjų verslo nebus buvę Lietuvoje. Taip, panašiai paslauga ar produktas bus, bet bus taip, kaip jūs norite. Ir aš žinau, kad aš tai galiu padaryti. Dar kol kas mes nesigiriam, bet jūs pamatysite tikrai. Tikrai pamatysite, tai jau dabar yra. Yra jau nemažai, žmonės pasakoja, žmonės dalinasi, bet jūs pamatysite, kaip tai nesudėtinga. Jūs būsite šokiruoti, kaip tai yra lengva padaryti ir jūs užduosite tik vieną klausimą. O kodėl aš anksčiau tokiu nedariau? Kodėl aš sėdėjau, dirbau, skundžiausi, tikėjausi, vyliausi, laukiu kažko tai šviesesnio rytojus. Bet yra čia viena sąlyga. Jums tai kainos. Ir žinokit, kaina net ne pinigai. Čia kainos jums laiką, įgūdžių lavinimą, mokintis, keisti savo mąstyseną. Va štai bus didžiausia kaina, kur jums teks sumokėti. Didžiausia kaina. Suprantat, todėl svarbiausia, ko jūs norit. Kai kurie, pavyzdžiui, kaip Sergejus rašo,
Blogai gyventi Lietuvoje, liktai. Čia vat pasakas pasako. Visi, čia taksistai turbūt rašo, aš kaip visada jokauju. Kas mane stebi senai, žino jo turbūt, kad taksiausia, aš taip jokauju visada. Taksistai visada žino, kad prezidentė neteisi, politikai durniai, bet įdomu, ką patys žmonės pasiekia. Todėl, todėl aš noriu tą padaryti būtinai. Nes aš darysiu labai stiprų filtrą. Neklausimas, kiek iš jūsų nori, kiek iš jūsų galės, kiek iš jūsų pasiryš, bet filtrą. Todėl, kad be to nieko nebus. Ir dabar aš noriu iš jūsų išgirsti. O kas norėtų sukurti savo verslą, 18 metų turėti savo idėją gyventi, savo įgūdžius įdarbinti. Kas norėtų tapti nepriklausomu, įdėti link tos tokios tikros nepriklausomybės, tikros, ne finansinės. Finansai didesnė atsakomybė. Kai jūs turite kuo daugiau pinigų, to didesnė atsakomybė jūsų, nes jūs darbinat kitus žmonės, jūs nešat atsakomybę iš tų žmonių šeimas, nes jūs mokat atlyginimą. Patikėkit, tas, kai jums čia pasako, finansinė priklausomybė, čia absurdas, čia ne žmonės nesupranta, ką šneka, kaip su tą pačią komforto zoną. Kuo daugiau pinigų, kuo aukščiau lipytų, didesnė atsakomybė, bet to didesnis kaifas gyventi, to didesnis asmenybė tampi, to nu, iš tikrųjų didesnis galimybės, didesnis potencialas. Daugiau laisvės. Todėl, kas iš jūsų nori? Parašykite, aš noriu tikrinti, patikrinsiu jūsų norą. Gerai, puiku. Puiku. Ok. Taip pat nepamirškite, spaus like ir pasidalinti, nes kol kas matau tik 100 laikų. Nu, ar piktukų, man tai nesvarbu. Man norisi jūsų aktyvumą ir matau 76 pasidalinusius. Vieną dovaną jau davėm, padovanojom, ne? Tai palaukit, tikslas, ne pinigai, tikslas laisvė. Stasys rašo, gerai, jūs spauskite. Taip, ok. Va, Edgaras siūlo, paguglinkit, idėjus ir internetu pilno. Puiku, taip, guglinkit. Bet manau, kad, nu, guglino, bet milijono kaip nėra, taip nėra. Nes principas ne idėjų. Ir aš tai pasakau, kad ne idėjų esmė. Esmė, verslo struktūrizavimas ir suformavimas jį kaip gyvo organizmo, kuris funkcionuotų pats iš savęs. Kur būtų galima pakeisti ir jūs išimti, jūs tam pat tik akcininkų, išimti bet kokį darbuotoją, va štai kas yra svarbiausia. Aš to mokinu versas ABC, bet vis tik tai aš. Nu, Kotrina, nesakyk faktas, kad daugiau mečio stebiančių norėtų turėti verslą. Matot, rašykit. Aš norėčiau, kad jūs labai sažiningai prieitumėt prie šito mano pasiūlymo. Pasakysiu, kodėl. Turėti verslą ir būti verslininku du skirtingi dalykai. Turėti verslą, tai neturėti automobilį. Žinote, kad ne visi net nori automobilį turėti, nes reikia mokėti kasko, civilinį, keis padangas, keis tepalus, remontuoti, važiuoti, pilt kūrą ir taip toliau. Ir kiti net nenori turėti. Jie norėtų, jeigu to nereikėtų nieko daryti. Prantat, va štai kur yra esminis dalykas. Verslą turėti neįmanoma. Galima tik tai padaryti savo gyvenimu. Kitaip, nu jis negalite būti, tai neįmanoma, tai turi būti kaifas. Tai turi būti super, super, kaip jums patikti ir matyti tame gyvenimo prasme. Todėl, čia matau reklamą tą visą laiką gerą, verslas 0.18. Verslas nuo A, žiūrėkit, pas man yra verslas ABC, kodėl, pasakysiu, iš nulio nieko negali padaryti. Nulis tai yra nieko nėra, bet jūs esat kas esat. Jums yra tam tikras skaičius metų, kai čia pasakyti, kažkiek metų. Turit kažkokią tai patirtį, turit kažkokią tai įgūdžių. Jo, mokat kažką daryti. Tai yra A taškas, iš kurio jūs startuojat. Jums nereikia jokio, kaip man kažkas rašo ten, tai va po 2 metų, tai po 4, tai po 5 jums nereikia, nes po 5 metų jūs vėl kažko nežinosit. Po 10 dar kažko, neįmanoma viską žinoti, bet galima suprasti, kad aš esu A taške, tai yra ta, ką aš žinau, ta, ką aš moku, kas aš esu, kur aš esu. Ir šito taško, o man nesvarbu, koks tas jūsų taškas, jūs ir startuosite. Tai yra, prasidės jūsų kelias. Į verslo sukūrimą. Galbūt tai bus kol kas mažas, gal tai bus net ir kaip čia kažkas rašė, internetinė parduotuvė, gal tai bus kažkokios paslaugų sfera, gal tai bus kažkoks produktas ir gebėjimas jį parduoti kažkam, tiekėjams, arba kaip tik būti tarpininku. Tai man visiškai nesvarbu. Bet jūs turite suprasti, kad iš nulio nieko nepasidaro. Smart, nieko nėra. Kai kur niekur nėra, niekur negali atsirasti. Ne? Yra A taškas. Jis nėra nei blogas, nei geras. Niekas iš jūsų nėra nei geram, nei blogam tam ataške. Yra kaip yra faktas. Ir iš čia jūs turi startuoti.
Man dažnai užduoda klausimą. Nu, ko pradėti? Su ko pradėti? Ko reikia, kad pradėti? Aš sakau, su to, ką tu turi. Tai yra geriausia, kas gali būti. Nes jeigu tu sakysi, man reikia milijono, kad pradėti, bet tu milijono neturi, gavęs jį, tu sužlugdysi savo gyvenimą ir kitų likimus. Va štai kokia problema. Kas yra? Pakybo? Ne? Ne, 308. Jo, matau, man čia nelabai atsinojo tai. Nu, Mindaugas užduoda klausimą. Mindaugas Degutis. Geriau pasakyk, kas svarbu tau. Tai, ką aš darau dabar, ką aš kalbu, ko aš mokinu, rezultatai tų žmonių, kuriems aš padedu. Aš gerai gyvenu. Man visko užtenka. Bet man neužtenka, kad mane suptų tokia kaip aš. Nes man, nu, pažiūrėkite, su kokiais žmonėmis jūs norite bendrauti? Su kokiais? Pasakykite. Su sėkmingais, kūrybiškais, turtingais, kurie leidžia savo viską, kurie turi idėjų, kurie gali padėti jums, paremti. Jūs kartu su jais galite kažką sukurti. Tai va, tokiu aš noriu žmonių. Kaip aš su jumis dalinuosi ir galiu padėti jums sukurti kažką. Ar su tais, kurie skundžiasi, viskas blogai, visi kalti, politikai, prezidentas, Lietuva, valstybė, žmonės, kaimynai, žmona. Akivaizdu, kad norėtume su to pirmo tipu. Tai vat aš noriu, kad to pirmo tipo žmonių būtų kuo daugiau. Kuo daugiau. Aš negaliu jūsų priversti nieko daryti. Aš filtruosiu visus. Tai jums kainuos pinigus, laiką, įgūdžių, lavinimą, smegenų daužimą, visą tai kainuos jums. Bet tai pakeis jūs, transformuos. Ir kas svarbiausia, kas man labai veža, bus likutinė vertė. Tai yra, jūs tą išmoksit, tai būsiu jūs. Tai nėra, kad jūs parduosiu kažkokią tai tarkį parduotuvę elektroninį ir jūs nežinot, ką daryti, ten kažkaip tai ten pinigai krenta į sąskaitą, bet jeigu ten kažkas suluš, jūs nieko nesuprantat, štai kur problema. Ir mus kaip, kodėl pas mane vadinasi kursas iš mokykla.lt, kodėl? Ne mokykla.lt, tokia mokykla ar kažkur tai mus mokina. Mes sako, mes reikia visą gyvenimą mokytis, aš sutinku, taip, bet reikia ir išmokti, o mes vis neišmokstam. Ko jūs norite, draugai, pasakykite, jūs norite mokintis gerų santykių ar turėti, išmokti gerų santykių? Jūs norite mokintis užsidirbti pinigus ar mokėti juos susidirbti, ne? Išmokti ir turėti pinigų? Štai ką reikia kiekvienam iš mūsų padaryti. Suprantat? Pavargsti blokuoti? Jo. Nu, matusinkis, norėjai, kad būtų daug. Ne, bet gerai, aš kabinu. Fainai, ne? Taigi, draugai, ačiū visiems, visiems, kas yra ten... Bandau papildyti šai ar kažką dar, irgi fainai, smagu, kad jūs esate čia. Tiesiog, jeigu nesikeiktumėt ir nerašytumėt labai šai, jūs paliktų. Čia jokių problemų, jūs turite nuomonį, nes plus jūsų draugai pamato jūsų komentarą ant jūsų sienos, gal kažkam patiks ir sakys, gal visai čia gerai, rasiu draugų ir gal bendraminčių ir taip toliau. Todėl čia toks, bet žinot. O, vidmatė kokius dar. Aš noriu, kad mano vyras būtų verslininku. Puiku. Puiku, čia geras. Gerai. Bus, reiškas, bus, bet aišku, klausimas toksai. Aš taip pasiūlo, Vidmantė, na aišku, ką aš pasiūlysiu, gerai, ne, pasiūlysiu ne save. Vidmantė Petrosienė, kuri nori, kad jos vyras būtų verslininku. Aš siūlau duoti pateikti vyrui verslo mokymus, nebūtinai Evgenijos kažkokius tai, kur... Jisai, bet žiūrėkit, čia svarbiausia, moteris uždatys, kad vyras aiškiai suvoktų, kas tai yra verslininkas. Blogiausia, ką gali padaryti, tai yra versti žmogumui būti tom, kom jis nenori būti, arba tom, kom nenori tapti, dėl savo egoistinių paskatų. Tai todėl reikia duoti knygos, jo, kažkokią tai literatūrą, kažkokius tai mokymus, ir jeigu vyras sakys, jėga, fain, aš noriu spręsti problemas, aš noriu atsakomybės, taip toliau, o tada puiku, tada jums pavyko. Kitaip, konfliktas. Yra vyrų, kurie nenori būti verslininkais, jie nori sėdėti dirbti darbe, jie nori būti geri specialistai, jie nori vaikšti į ofisą arba į gamyklą, ir tai nėra blogai, puiku ir yra jėga. Todėl reikia mylėti žmonės, todėl aš filtruosiu, todėl aš tikrinsiu. Kažkas sakys, aš noriu būti, bet aš uždavinėsiu klausimus žmogui. Ir jis sakys, ne, aš nenoriu atsakomybės, aš nenoriu daryti, tai kodėl ne, tai aš galvoju, čia bus lengva, aš galvoju, sukursiu ir nieko nedarysiu, būsiu direktorius su kostimu. Sakysiu, ne. Ne, nieko nebus. Nes aš garantuoju jums rezultatą, kad aš sukursiu jums verslo modelį, kuris jau neš, man bekūrint per 2 mėnesius, jau neš pirmus pinigus, pirmus pardavimus. Aš tai noriu davesti kito. Aš davesiu, aš žinau, kaip tai padaryti. Aš noriu rezultato, bet su žmogum, kuris gyvena iliuzijose,
kuris nori turėti verslą, tai aš noriu čia kaip kompiuterį. Prandat? Tai jūs galėt norėti turėti automobilį. Bet tai neteisinga, jūs norit turėti, nu jūs norit vairuoti automobilį. Ar jūs norit turėti, nu, kaip iš vyriškos pozicijos, moterį? Ne, ne, jūs norit naudotis visais moters privalumais, ne, logiškai, ne? Nu, ai, gražiai, ir pabučiuoti, ir paglosyti, ir viską kitą, ir žankutės paimti, ir į kiną nueiti. Štai ko jūs norit. Ir automobilio taip pat, duodami jums kokią nors ten Ferrari. Jūs norit jį turėti, ar norit vairuoti? Va taip pat ir su verslu turi būti. Jūs norit jį valdyti, kontroliuoti, plėsti, didinti. O taip. Tvirto charakterio reikia. Nu, nebūtinai. Yra mištų verslininkų, tiesiog ten biškai kitaip. Eskobaras. Pablo Eskobaras ar buvo verslininkas? Nu, gal ir buvo. Kodėl ne? Taigi, man kažkaip čia visus vėl komentarus rodo. Vėl kistai metą. Gerai. Taip. Matai. Idėjų sėmėsi iš verslą na nulį. Pasidomėk, kiek aš mokinu metų ir ką aš dar. Gerai, okei. Okay. O kas kamina? Konsultantas. Tai pasidomėkit pradžią mano istoriją gyvenimą ir tada bus aišku, kas iš ko sėmėsi, tarp kitko, ir kas kopijuoja mane. Kas yra? Kunigų tave išvadinu. Oi, gerai. Kunigų? O, gerai, kunigų, gerai. Įdomu, man žiūrėkis įdomu klausimas visada. Tie, kurie mane pavadina kunigų, ar jie buvo bažnyčio kada? Dažniausiai ne. Kaip ir apie verslą visi žino, kurie niekada nedarė. Niekada nedarė ir nedarys, bet jie žino viską, kad tai yra neįmanoma ar dar kažkas. Okei, draugai. Nu, o Daina rašo, geras verslas padėti kitiems būti laimingiams. O, matot, jums tokia, pavyzdžiui, prasmė tinkama. Čia jau tada verslas tampa gėriu. Vat ką reikia surasti? Na, ta idėja, hobio vers darbų, čia toks abstraktų. Tai vat jūs turite irgi surasti tai. O tai man būtent ir taip tampa, nes aš nenoriu daugiau nieko pardavinėti skirų žinias. Aš nenoriu dirbti iš nieko, iš kito kaip žmonių laimės, to rezultatų, to progreso asmeninio, iš jūsų progreso. Man kitos temos neįdomios. Ir net kai mane įtraukia į konsultantus arba akcininkus arba valdybos narius, aš ten nedirbu su produktais, aš dirbu ten su žmonėmis. Su jų motivacija, su jų progreso asmeniniu, su teisinga įmonės struktūros valdymu, tai yra kokius žmonės kur sustatyti. Nu, kas supranta, tas supranta. Oi, dievi mano, kai jūsų komentaro, aš jį nespėjau. Virginijau, ieškok antrą dovaną, kam aš dar. Jo, tu tie pasaky. Kodėl mes dovanojam? Raminta, tegul komentaris pasižiūrė dės nurdas. Tiesiog daug naujų žmonių prisijungė. Aš matau, kad daug. Ir tiesiog, kad tie, kas dalinasi, ką gaus. Taip, draugai, dar kartą. Visi, kas dalina, nu ne visi, tie, kas dalinasi iš jūsų, šio video, šio live streamu, šią laidą, dalyvauja konkursė. Nežinau, man nepatinka, bet galite laimėti 100 eurų verties. Dovana, tai yra mokymo apie finansus, apie pinigus rinkinį. Siūlau netingėti pasidalinti, papostinti, kas daugiausia pasidalins, kas įdomesnė, galbūt net klausimų užduos, kas yra aktyvus, tas gaus dovaną. Taip, okei. Okay. Labai daug komentarų aš nespėjau. Eugenijus klausia, kiek jau nuo kursai. Visi draugai, kas užduoda klausimus, komanda mano susisieks su jumis, papasakos, kas, kokie kursai, nes iš tikrųjų dabar yra pas mane du kursai, tai yra 3 mėnesių mokymai tiem, kas bijo, nepasitiki, neturi idėjų, išsivalyti savo pasąmonę. Ten yra metodai, technikos, mano sukurtos autorinės. Jo, kaip yra, jeigu kas nors mano knygą neskaitė, paskaitykite, įdėkite knygą, tegul prasisiunčia. Virginijau, įdėk nuorodą, prasisiūs knygą, prasisiūskit, paskaitykite, dovanoju jums knygą. Visiems 350 prisijungusiems tiesiog įdėk nuorodą ir taip toliau. Todėl ir kas tai per kursai, tai sako, pirmas yra 3 mėnesių kursai, kas bijo, nepasitikė, nežino, ką nori iš gyvenimo, turi abejonės, baimai, nepasitikėjimas savimi, pilnas negatyvo pagėžos, tą sutvarkyti, tą emocinis intelektas, sakykime. Antras kursas, tai yra verslas ABC, tai yra 4 mėnesiai. 2 mėnesiai tai yra teorija, 2 mėnesiai tai yra praktikumas, kur aš atsakinėju, ką jums daryti savo versle. Tai yra gyvas kontaktas su manimi. Taigi, okei. Taip.
Andriu, ačiū. Taip, nu, Facebookas labai fainas. Tai. Laurinas klausė, šiais laikais geriau dirbti internetu ar turėti realybę apčiopiamą užsiėmimą. Aš manau, Laurina, reikia turėti viską, stengtis viską turėti. Tai yra ir gyva versa, tai yra kur tikri produktai, kurie neša naudą žmonėms, tai yra kava, maistas, galbūt servizas, nu, visą tai, rūbai, taip toliau, tai yra puiku. Bet dabar viskas vyksta internetu. Ir aš manau, kuo toliau, tendencija yra tai, kad visi pardavimai vyksta internetu, aš apie tai pasakau, bet daugiau, aišku, mokymuose, ne čia laidoje. 80% pradėjimų vyksta internetu, todėl lavinkit savo internetinį intelektą, tokį protinį, ne, o su internetu, kas susiję, ta tokia raštingumo internetinį, sakykime. Taigi, ok. Čia tiesiog pakartu, kad du versas ABC, 6 mėnesiai trukmės, 2 mėnesiai. Taip, taip, jo, versas ABC tai yra... Nes čia žmogus. Taip, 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 gerai. Tiesiog tai gauna eina paskaito, dėjo, ten viskas parašyta. 6 mėnesiai, 2 mėnesiai teorija, taip, temos, jo, ką daryti, kaip mąstyti, dėl ko kas vyksta, kas yra akcinė bendrovė, kas yra OABas, kas yra verslo liudijimas. Nu visi, viskas, ką reikia žinoti. Nereikės niekur iš šono eiti papildomai, ieškoti kažkokias informacijas apie verslą, darbą ir pinigus. Nereikės, aš viskas sudėjęs tenai. 2 mėnesiai, 2 kartus po 2 valandas. Į savaitę. Kiek čia gaunasi? 16 pamokų. 16, 32 valandos. 32 valandos konkrečių žinių. Taip. Man norisi kartais pasakyti, ne? Čia įdomu, žaidimas būtų skambėtų, jeigu žmogus sako, pudrinis smegenis, žinai. Įdomu, jeigu sakyti, kad pudrinį kažką reikia turėti. Bet čia toks tipų įžeidė ar ne, pavyzdžiui. Aš tai nesidžiu, man sako, tu, pavyzdžiui, durnas, visą paklausiu, kur, ką aš padariau blogai, tarkim, ne? Bet, nu, dažniausiai, kas taip sako, jie neturi argumentų. Nu, tiesiog, pudrinis smegenis, kame? Ir jis nežinos, ką pasakyti, nes jis nesupranta, ką aš kalbu. Bet visi žinos. Jo, visi žinos, nu taip. Laurina, aš atsakiau, ne kad to klausimą, aš atsakiau, nespėjau, labai daug komentarų jūsų, draugai, čia virš 400 prisijungusių. Virginia, ačiū. Monika, ačiū. Ačiū, žačiu. Rasa dalinasi, puiku. Egidijus naujas prisijungęs, pažiūrėk dar kartą laidą nuo pat pradžių. Nu, vat, Edmundui, pažiūrėk, klausimas. Tiek mokytis, bet nebaigęs mokslo. Vat, jam tai yra labai kabina. Edbūnai, dar kartą ir visiems. Jeigu jūs norite mokintis iš teoretikų, ne praktikų, tai eikit pas kokį magistratą, jo, arba pas kokį bakalaurą, ar pas kokį tai profesorių, ar daktarą, ir taip toliau. Ir mokinkis iš jų. Aš 4 universitetus įstojau, puikiai įstojau ir puikiai taip pat jūs mečiau. Ne mane neišmetė nei iš vieno. Tai kad aš neradau ten realių žinių, kurias galėčiau pritaikyti. Ir 16 metų aš jau dariau savo verslą. Man dabar 43. Marius sako, galima laimėti tiesiog pinigus, o nemokamų kursus. Gerai, Mariau, padarysim taip. Galim pralaimėti 100 eurų, ne dabar, kitą savaitę. Jeigu jūs mane įtikinsit, kad šitie pinigai bus investuoti taip, kad jums atneš gražą naudą kitiems žmonėms arba jums, jūs irgi tinkat. Jeigu jūs parašysite man tokią istoriją, kad sakyt, va šitie 100 eurų atneš daugiau naudos, negu Evgenijų tavo mokymai. Ir aš padavanosiu 100 eurų, jums asmeniškai atsiųsit privačiai sąskaitą, pervesiu iš savo sąskaitos. Jokių problemų. Šis. Galėsiu padavanoti 500 eurų. Taip, skaitau jūsų komentarus, draugai, labai parašė daug, ačiū labai. Taip, kursai yra tik online'u. Tik online'u, nebent jūs einat toliau, jau tada mes darom susitikimus gyvus, su tais progresyviais mokymais, kurie aktyvus, mano mokiniai organizuoja, jau mano mokiniai mokina, tai kad viskas ok. Čia bus ir taip, bet šiaip online'as, be abejo. Taip, aš padariau tą knygą. Audriu, jo, aš sumaišiau. 4 mėnesiai tai yra taip, praktika. 2 mokymai. Tai iš viso 6.
Nu, kas parašyta puslapį, jeigu neištrinsi, viskas ten yra. O, Kristina padarė įmoką už išmokyklą LT kursus. Super, Kristina. Nu, laikykitės iš visų škėdės, nes nu, tie 3 mėnesiai pakeis jūsų gyvenimą. Sampratą apie gyvenimą. Tiesiog laikykitės. Aš žinau, kad aš kartais pagalvau, kaip aš norėčiau, kad taip, kad nors dar kartą praeiti su to viso, nes kuo toliau, tuo sunkiau, žino, sunkiau gauti žinių kažką. Mane pavadino dabar, kadangi aš sakiau, kad nu aš jau. Ačiū, jūs mane pralinksminat labai stipriai, draugai. Parašė mane. A, tai versas nulio prasidėjo. Kas yra? Baigėsi akumuliatorius. Nu ką žinau. Įsikrovė? Nu dar 10 tūlikį. A, tu kodėl? Nežinau, gal per greit, kad vyžinai. Daug žmonių prisijungia ir sirbūrė. Bet rodo, kad krauna. Nežinau, aš nematau dabar, išjungsiu. A, tai reikės į pabaigą, viskas gerai. Virginiu, ieškau, kam dar padavanot. Nu, turim padavanot 10 eurų. Gerai, dirb, ne, 10% čia liko pas mus. Nu, rytoj bus gal geriau. Ai, tai va, tai pasakysiu tau, žinai, kur tas verslas nuo nulio, sakau, nu, kad jis jaunas, žinai, aš jau vyresnis ir aš senai tai darau. Tai parašė mane, verslo nuo nulio tėvas. Aš kaip jūs myliu, žmonės visi myli mano, aš kaip myliu, tiesiog mane tai džiugina, ir kas keikiasi, ir kas siuntinėja, tai toliau. Man ant tiek smagu, nes aš žiūriu jūsų sielas, aš nežiūriu jūsų burnas, kažkino neišplauto su mūvilo, aš nežiūriu jūsų piktus veidus, nežiūrėkit, aš iš Kauno kilęs, aš matęs visko, labai daug ko. Bet man aš žiūriu jūsų vidų. Jūsų vidus trokšta ir jis pyksta, ne ant kažko kito, kas jam ten, prezidentas, prezidentė, ten politikai, kažko tai draudžia, jis pyksta ant savęs. Kad jis stabdys, kad jis nedaro, kad jis nežino sprendimo, kad jis bijo iš tikrųjų patikėti, galbūt aš kalbu tiesą. Galbūt dar kiti kalba ties ir tai pakeistų jo gyvenimą. Štai ko bijo, štai jam ko pyksta. Ne ant mano žodžio. Nes aš 100 metų esu jo gyvenime, nesu. Todėl čia žinot. Daug kas klausia, kiek kaina, todėl mes dar pabaigą paskui dėsime dar kartą. Ir, aš komentuoju. Taip, komentuoju, labai gerai. Jums komentuoju? Taip. Va, Vytis klausia, kaip žinau, tu žiūrėk stebėk akumuliatorių, gerai, Virginiau? Nežinau, bet kodėl nesikrauna, aš nežinau, kažką keisti. Gal SB reikia, o tavo kraunas? Apkeis pusė. Jei, aš orti galvoju. Tai draugai, kad nedingtų man šitas, paskui nesisaugus. Vytis klausia, kaip žinot, kokią veiklą užsiimti, ieškai, bet taip ir nerandi. Vytė, tu ieškai ne veiklos, tu ieškai to, kas atitinka tavo galvoje esantis, tai yra, kad ką tu mastai, kas yra verslas, arba ką tu supranti, kas yra mano veikla, arba kas yra gera idėja, tai yra kažkoks sampratavimas, kažkokie lūkesčiai. Bet lūkesčiai dažnai netitinka tos realybės ir kartais ta idėja ar veikla, jinai nesvarbi, svarbiausia, kad tu pajėgus tą daryti. Iš esmės, produktas nėra taip svarbus, svarbiausia, kaip tu norėtum tai daryti. Ir reikia ieškoti iš tikrųjų, ką tu nori daryti, o ne kokia idėja, koks produktas ir taip toliau. Suprant, va tokia kitai, va aš galiu mokinti nuo ryto iki vakaro, galiu spręsti jūsų problemas. Man tai patinka, aš kuriu sistemas, aš kuriu algoritmus, aš kuriu metodikas, technikas, viskas tai darau unikaliai čia ir dabar. Ne iš knygos perskaičiau kažkur ir ačiū Dievui, kad aš nesimokinau universuose, nes kalbėčiau tai kaip visi, kurie viską žino, bet nieko negali, ką mes turime viršuje, ne? Tai va čia jums ir yra. Visi įsilavinė, visi su aukštais. Aš jau atsakinėjau, Algirdai, pažiūrėkit mano YouTube, aš ten pasakau ir verslas koks, ir kiek aš ir uždirbu, ir kokius pelnus sugeneravom per mokymus, taip toliau, žodžiu. Nu, čia daug kas pasiteisina. Jei babkių ar pažįstamų neturi, sėkmės, ieškoti babkių ir pažįstamų. Ramintą pavydį man sako, pats dar atverslą iš kitų, pavydas, bamba greužia. Tadas rašo 100 eurų investuočių prekes ir perpardačių. Gerai, tai pasakai, kokias tas prekes, kiek jos kainuoja, kuriuo tu manai, kad pavyktų parduoti, ką tu darytum su to, kas uždirbtų ir pažiūrėsim. Čia atsako, kad padėsiu į paskolų platformą renku procentus. Ir aš jums ramiai atsakysiu kitą pirmadienį, aprašykite plačiai, kas neplačiai aprašys, aš nekomentuosiu. Ir aš jums pasakysiu, ką reiškia žmonės, ką reiškia žinios ir ką reiškia procentai bankė taip toliau.
Nes jeigu jūs sakote, kad aš 100 eurų galiu uždirbti daug, aš jums duosiu 10 tūkstančių, uždirbkit man. Bet bus labai keista, kai aš duosiu 100 klausimų, kuriuos neturėsite atsakymą. Bet, nesuprantat, man toks net logika. Jeigu žmogui yra vertė 100 eurų ir jis sako, wow, jeigu aš tiek turėčiau, aš užsidirbčiau, tai jis jau senai turėtų 100 tūkstančių. A jeigu jis neturi, reiškia, tai, ką jis mano ir ką jis tiki, nėra tiesa. Bet būnam sąžiningi. Aš irgi pradėjau ir iš vieno euro, ir iš tūkstančių iš įvairių pozicijų. Todėl pažiūrėsime. Viskas. Radai tu? Žmogu. Radai, tai sakyk, koks aš pasakysiu. Straukys Artūras. Straukys Artūras. Taip. Viskas. Straukys Artūras gauna dar 100 eurų vertės, mokymus apie finansus. Viskas. Liuks. Ačiū. Man kiti nesako, privalai 100 eurų padavinuoti. Simas, vat, rekomenduoju iš mokyklos mokymus. Ačiū jums, taip. Aha, žiūrėk, o čia geras. Matai, kai Laurinas sako, padavinok 100 eurų, Evgenijo, man dar trūksta ant iš mokyklos kursą. Virginijo, susisiekit su Laurinu MTA. Laurinai MTA, parašykite privatą man čia puslapį Facebook'e, gerai? Ko jums trūksta iki ant mokyklos kurso ir mes suderinsim. Deimantė, iš mokykla yra mokymai, kurie vyksta internetu. Taip pat jūs prijungiama prie sistemos ir galite pažiūrėti pamokas tas online'u bet kuriuo metu. Jeigu pas jūs yra klausimai, jūs užduodate klausimą raštu arba pasiprašote į eterį ir aš ateinu asmeniškai ir atsakau jūsų klausimas. Viskas. Viskas jūsų patogumui aukščiausiam lygi ir man keista, kad niekas dar Lietuvoje niekas to nepadarė. Besilipni ar kaip? Almantas rašo, man turim 2 metai, mėgstu bendrauti. Nu, Almantai, nu dar ne penktadienis, nu kaip čia dabar? Raimundai, čia nebus mokama apie dropshippingą. Oi, bairystai. Nežinau, bairystus reikia, ne, reikia ignoruoti. Labai daug komentarų jūsų. Viskas, baigiam. Vsio, viskas. Draugai, ačiū. Ačiū, iš tikrųjų buvo smagu, buvo linksma. Ačiū visiems ir už ačiū, ir už visą kitą. Sorry, ką užblokavom, ištrinėm, nu, kaip sakant. Turi būti tvarka, čia mano namai, čia mano Facebookas, čia mano puslapis, čia mano laida. Visiems kitiem, draugai, einam kartu. Nėra jokių kažkokių, tai palauk, vilkis, tikėk, lauk, yra čia ir dabar. Investuokit, darykit, judėkit, aš jūsų paslaugoms. Aš prisimu atsakomybę už jūsų rezultatą. Jūs prisimkite už savo veiksmus. Taigi, ačiū visiems, pasimatysime kitoje laidoje. Naudokite dovanas, naudokite žinias. Tai svarbiausia, didžiausia investicija ir didžiausias turtas, tas, kas jūs ves į priekį. Tai buvo su manimi, tai buvo su 1000 žmonių, taip pat bus ir su jumis. Ačiū ir gero vakaro. Iki.